très fatigué après plusieurs journées et nuits de brame intensive. Ça peut durer jusqu'à 3 semaines, nuit et jour, 24 heures sur 24. Il ne fait que ça, il mange plus, il boit plus, il ne fait que bramer. Il peut perdre jusqu'à 40 kilos. Donc le jury est en train de s'installer. Linkėjimai visai komandai, linkėjimai Lietuvai. Mes, aišku, stengsimės laimėti pirmą vietą, bet mums tiks antrą ir trečią, tiek to jau. Nu, ketvirtą vietą. Ir laukiam visų atvykstant į Žagarę. Populiarim šitą rūšį medžioklis ir visiems linkėjimai. Ačiū. Šiandieną dalyvavome Europos elitų čempionate, kuris vyko Prancūzijoje, netoli Strasbūro. Komanda pasirodė, manau, kad gerai. Kiek žinau, firminius patys turime 7-9 vietą ir 3 nežmogus, kiek gavo. Man asmeniškai šiame nepasikė, nesustvarkiau su stresu. Bet tai yra normalu, tai yra Europos čempionatas, taip kad pasirodo, kad mes galim pakilti aukščiau, turime naujų žmonių, kurie gali laimėti ir tikimės, kad tai dar daugiau naujų žmonių į mūsų sąjungą, į mūsų grupę ir mes laimėsim, anksčiau vėl laimėsim čempionatą. Diemoj Volk Rys Lois Alin. Smadė. Dėk aš ty. Now. Medžiokliai, valiau, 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 valiau.